Ar esate kada Baltijos jūroje užmynę ant plekšnės? Nelabai smagu, kai netikėtai tau po kojomis kažkas suspurda, ar ne? Na, bet bijoti nereikia. Plekšnės jums tikrai neįkas. Jos minta smulkiais bestuburiais gyvūnais ir mažomis žuvytėmis. Plekšninių yra daugiau kaip 40 genčių, apie 100 rūšių. Paplitusios jūrose ir vandenynuose, o didžiausia rūšių įvairovė yra ramiojo vandenyno šelfe. Baltijos jūroje ties Lietuvos krantais gyvena upinė plekšnė. Vandenyne ji užauga iki 60 cm ilgio. Atrodo nemažai, tačiau kitų rūšių plekšnės gali būti net 4,5 metrų ilgio ir sverti 300 kg. Tai juk tikri gigantai. Ant tokios užminti tikrai nesinorėtų. Plekšnės kūnas labai plokščias, ovalo arba rombo formos, o akis vienoje kūno pusėje. Plekšnės maskuotės profesionalai. Prisitaikydamos prie dugno, jos pakeičia kūno spalvą ir kai užsirausia smėlyje, galima pamatyti tik jos akis, atidžiai stebinčias ar neplaukia koks gardus kasnelis pro šalį.